Pasaulyje toliau plinta omikron atmaina ir skirtingos šalys imasi įvairių papildomų priemonių bandant suvaldyti situaciją. Ir, pavyzdžiui, Izraelis planuoja tapti pirmąją valstybę, kuri jau ketvirtąją dozę pradės skiepyti tam tikras amžiaus ir gyventojų grupės. Ir mes apie tai, kokiu priemoniu imasi skirtingos pasaulio šalys, dabar aptarsime su užsienio naujienų redaktore, kolegė Indrė Urbaitė. Sveika. Nuo Jungtinių valstijų gal pradėkime, nes čia jau ir pati šalis praneša, kad omikron tapo dominuojančią atmainą koronaviruso, beje ir pirmoji mirtis jau fiksuota. Taip, vakar buvo pranešta jau apie pirmąją mirtį, kiek žinoma, 50-metis vyras, kuris buvo nepasiskiepęs, mirė jau nuo naujosios omikron atmainos. Nuo mėnesio pradžios atvejų naujų užsikrėtimų Jungtinėse valstijose išaugo maždaug 60% ir sakoma, kad maždaug 2/3 jų yra omikronių atmaina. Todėl tokio nerimo šalyje tikrai yra labai daug žmonių tiesiog plūsta testuotis, ypač prieš šventes, turint omeny, kad šalis yra didžiulė, dalis grįžta iš atostogų, dalis keliauja namo, iš universitetų grįžta studentai. Tai tas nerimas, kad tas virusas dar labiau paplis, iš tikrųjų yra. Ir vakar iš šalies gyventojų kreipėsi Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas, kuris iškėlė tokius esminius punktus, ką ruošiamasi daryti, tai vienas iš jų būtent ir buvo susijęs su testais, tai norima jau kitais metais išdalyti žmonėm apie 500 milijonų testų, tai tu tiesiog turėsi pasiprašyti ir tau jis bus nemokamai atsiūstas, kad žmonės tiesiog namie galėtų testuotis, nes, tarkim, New York'e, kur skaičiai yra smarkiai išaugę, žmonės laukia 4 valandas ir ten taip pat šalta kaip ir Lietuvoje, tai stovėti 4 valandas, jeigu ne virusas, tai gali peršalti galiausiai. Tai toks buvo vienas didesnių planų. Taip pat ruošiamas artimiausiu metu išsiųsti apie 1000 karių į ligoninės, būtent medikų kariuomenės, ten, kur apskritai medikų trūksta. Taip pat ruošiamas atidaryti daugiau testavimo centrų. New York'e bus pirmosios vietos, kur tai jau prieš kalėdas turėtų atsidaryti, vėliau ir kitose vietose. Ir žinoma, skiepimasis. Joe Bidenas akcentavo, kad reikia skiepytis ir būtent tą stiprinamąją dozę. Ir galim pasiklausyti, ką jis sakė. Kaip smarkiai reikėtų nerimauti dėl dabar jau vyraujančio omikron? Atsakymas paprastas. Jei nesate visiškai pasiskiepiję, turite rimtą priežastį nerimauti. Pasiskiepykite jau dabar. Tai nemokama, tai patogu. Prižadu, skiepai saugo gyvybės. Tai jūsų pilietinė pareiga. Savo stiprinamąją dozę gavau, kai tik galėjau, ir dar aną dieną buvęs prezidentas Trumpas pranešė, kad taip pat jie pasiskiepijo. Tai vienas iš nedaugelio dalykų, dėl ko mūsų nuomonės sutampa. Beveik visi paskutiniai mėnesį mirę nuo COVID-o buvo nepasiskiepiję. Bet jei esate tarp daugumos amerikiečių, kurie visiškai vakcinuoti, jei gavote stiprinamąją dozę, turite gerokai mažiau priežasčių nerimauti dėl dabartinės situacijos. Taigi taip skiepijimą komentuoja Joe Bidenas ir apie skiepijimą ir pratesant, aš užsiminiau jau mūsų pokalbo pradžioje, kad Izraelis vis nori pasižymėti tam tikrą prasme skiepijimo tempais ir visko kuo ir šį sėkį pranešė, kad jau planuoja ir ketvirtąją dozę pradėti skiepyti tam tikras grupės. Kokias? Tarp kitko, jeigu galim prisiminti pačią pandemijos pradžią ir kai tik tai pradėjo sklisti gandai apie vakciną, Izraelis buvo tas, kuris užsisakė ir už pakankamai didelę sumą, kuri buvo po to kritikuojama. Tai taip, Izraelis nori būti ir pirmasis, kuris jau, galima sakyti, matyti antrąją stiprinančią dozę skiepį savo gyventojus. Vyresni nei 60 turėtų ją gauti, taip pat medikai ir tie, kurių imunitetas jau yra nusilpęs ir ji turėtų būti suteikta maždaug 4 mėnesiai po paskutiniojo skiepo. Dažniausiai tai yra po trečiojo, nes Pfizer'o vakcina yra populiariausia Izraelyje. Tai kaip ir nėra iki galo dar nuspręsta, nes turi uždėti štampus tam tikros institucijos, bet kiek kalbama, tai iš tikrųjų tikriausiai artimiausiomis dienomis jau matysime vaizdus, kaip skiepijame pirmieji žmonės jau ketvirtąją tą dozę. Tik reikėtų paminėti, kad dar prieš savaitę pandemijos ekspertų grupė, kuri ir dabar rekomenduoja tą ketvirtąją dozę, prieš savaitę jie sakė, kad ne, tikrai tokios dozės nereikės, dabar keičia nuomonę, nes omikron iš tikrųjų
neramina ir juos. Šiuo metu šalyje yra apie 450 užsikrėtimų, bet vėlgi šiandien pranešta irgi apie pirmąją mirtį, kaip Jungtinėse valstijose nuo šios atmainos. Tai medikai sako, kad na, įrodymų, kad ta ketvirtoji dozė gal iš tikrųjų yra taip smarkiai reikalinga, nėra, bet na, nerimas yra didelis, sienos tam tikrom valstybėm uždaromos, tai na, ta atmaina iš tikrųjų kelia nerimą medikam, bent jau Izraelyje tikrai. Europoje irgi matyt, nes dalis šalių taip pat imasi papildomų ribojimų, bet įdomu tai, kad pačioje Pietų Afrikoje, iš kur pirmiausia buvo nustatyta šio omikrono atmaina, iš kur apie ją buvo sužinota, dabar praneša apie tarsi mažėjančius susirgimų skaičius. Kodėl? Kaip tai aiškina mokslininkai? Na, mokslininkai kol kas negali paaiškinti, bet iš tikro kalbama, kad jau yra pasiektas tas pikas užsikrėtimų ir skaičiai mažėja ne visoje šalyje, bet ten, kur buvo pirmiausia iškilę tie skaičiai ten. Svarstoma, kad tiesiog, kadangi ši atmaina taip greitai plinta, tai taip greitai matyt ir nurimsta. Ir čia iškyla tokie mokslininkų nesutarimas, nes kai kurie sako, kad šis omikron reiškia pandemijos pabaigos pradžią, nes Honkongo mokslininkai yra ištyrė, kad šis virusas nebekeliauja taip giliai į plaučius, kad jis apsistoja maždaug ties bronchais. Tai reiškia, kad na, nebereikia kosėti, tu tik kalbėdamas jau gali tą virusą išplatinti, bet tuo pačiu reiškia, kad ir tas užsikrėtimas nėra toks sunkus. Tai dalis medikų ir specialistų sako, kad tai reiškia, kad na, viskas, jau virusas taikosi, mutuoja taip, kad jis savo nešiotojo jau nebenužudytų, bet plistų. Kiti sako, kad tas užkrečiamumas yra vis tiek labai didelis ir kuo daugiau žmonių paklisti ligoninės, tuo didesnė tikimybė, kad na, medikai vėl turės daryti tuos sprendimus, ką gelbėti, kam, kuriuos jungti prie aparatų. Na tai šitoje vietoje yra nesutariama, bet kodėl tie skaičiai krinta, na čia paskutinių dienų tik tai yra statistika, tai dar kol kas analizuojama ir na, artimiausių metų matyti paaiškės, ar tai tikrai yra jau piko na, žemėjimas matyti, taip reikėtų sakyti. Seksime, kokios naujienos iš mokslininkų pusės bus toliau ūsienio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė. Apžvelgė pasaulio kovą su omikrono atmaina.